Šiandien yra kovo 15 diena ir mes vėl leidžiamės į kitą kelionę, būtent į Biržus. Galima klausti, ogi kodėl Biržai? Pirmiausia, todėl, kaip teigia vienas Azijos posakis, geriau vieną kartą pačiam pamatyti, nei 1000 kartų išgirsti. Šį kartą taip pat neapžiūrėsime miesto, nes esame daug kartų buvoję įvairiais tikslais jame. Tikslas konkretesnis, būtent išsamei apžiūrėti Biržų pilį. Kaip žinia, Biržai yra vienas seniausių Lietuvos miestų, įsikūręs šalies šiaurėje, būtent tarp dviejų upių – Apaščios ir Agluonos, ir taip pat dviejų ežerų – Širvėnos ir Kilučių. Tikrai įdomi geografinė lokacija. Be to, tai buvęs kunigaikščių Radvilų miestas. Būtent šiame mieste 16 amžiaus pabaigoje buvo pastatyta galingiausia to laikotarpio bastioninė tvirtovė, pilis, kuris tikslas pagrindinis buvo ginti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės šiaurinį pasienį. Tad nieko nelaukia, einame į pilį, ją apžiūrėsime, taip pat ir pilyje esantį muziejų. Žinoma, kažką papasakosime išsamiau. Taigi šiandien yra kovo 15 diena ir mes lankomės Biržuose, o konkrečiai Biržų pilyje arba kitaip vadinamoje Biržų tvirtovėje. Ir Biržų pilis yra Širvėnos ežero pietinėje pakrantėje, labai gražioje vietoje, ir tai yra bastioninio tipo renesansinė tvirtovė, vienintelė geriausiai išsilaikiusi šiaurės rytų Europoje ir žinoma Lietuvoje. Ir tai yra architektūros paminklas, istorinis paminklas. Ir pastaruoju metu čia yra Biržų krašto muziejus Sėla, būtent pilies rūmuose įsikūręs, ir taip pat Biržų biblioteka. Apžiūrėsime, pamatysime, susipažinsime ir žinoma šį bei tą papasakosime apie šią įdomią pilį. Tada einame į pilies rūmus, įsigysime bilietus ir pradėsime šios dienos pažintinę ekskursiją. Biržų krašto muziejus Sėla yra muziejus, kaip suprantama, Biržuose. Jis įkurtas 1928 metais, vasario 16 dieną, ir nuo 1989 metų veikia Biržų pilies kunigaikščių Radvilų reprezentaciniuose rūmuose. Pradedame nuo žemutinio aukšto, arba turbūt vadinamo rūsio, ir čia apžiūrime esančias ekspozicijas. Žinoma, kartu papasakosime ne tik apie muziejų, bet ir apie pačią pilį. Kita vertus, išsamei papasakoti apie visas ekspozicijas neįmanoma. Visuomet yra geriau atvykti ir apžiūrėti ekspozicijas tiesiogiai patiems. Kaip jau minėjome, Biržų krašto muziejus Sėla į Biržų pilies rūmus persikėlė ir veiklą pradėjo 1989 metais, kovo 9 dieną, būtent tarptautinė mokslinė konferencija. Konferencija buvo skirta 400-osiams Magdeburgo teisių Biržams suteikimo metinėms. Ir čia yra net 25 ekspozicijų salės, kuriuose pristatoma Biržų pilies, miesto, viso Biržų krašto istorija žinoma, etnografija, religinių konfesijų raštyje, menas. Būtent šioje salėje matome bendrą Biržų pilies maketą, taip pat įvairius įdomius archeologinius rekvizitus.
Reikia pasakyti, kad dviejose parodų salėse yra nuolat keičiamos šiuolaikinio meno, tautodailės parodos, taip pat pristatomos parodos iš muziejaus sukauptų fondų, bei parodos, žinoma, rengiamos su kitais Lietuvos ir užsienio muziejais. Žinoma, itin įdomi yra proistorės vadinama ekspozicija, kuri skirta baltų genčių, būtent žiemgalių ir sėlių kultūriniam palikimui. Čia eksponuojami akmens, žalvario ir geležies amžiaus, akmeniniai titnaginiai, geležiniai darbo įrankiai, įvairūs ginklai, papuošalai, indai, rasti sėlių ir žiemgalių piliakalniuose bei gyvenvietėse. Atskiroje patalpoje, kaip matome, galime apžiūrėti iždo skrynę, tai 16-17 amžiaus tipiška iždo skrinė. Taip pat yra pristatoma radinių iš Baluškių Pasvalio rajone senovės gyvenvietės, taip pat Muoriškių pilkapyno bei Astravo kapinyno. Taip pat yra ir gana įdomus išskirtinis radinys, būtent 1931 metais aptiktas Biržų mieste, o konkrečiai Apaščios upėje molinė amfora, manom atkeliavusi iš Viduržemio jūros regiono. Keletą žodžių apie senovės gentis, būtent sėliai ir žiemgaliai yra dvi istorinės baltų gentis, gyvenusios dabartinės Lietuvos ir Latvijos teritorijoje prieš Lietuvos valstybės susidarymą. Sėliai gyveno Sėlos regione, kuris apėmė dalį šiaurės rytų ir Lietuvos ir pietryčių Latvijos. Žiemgaliai gyveno Žiemgalos regione, kuris apėmė pietų Latviją ir šiaurės Lietuvą. Abi gentis buvo svarbios baltų genčių sąjungos formavimosi procese. Taigi, apžiūrėję praistorės ekspoziciją, kylame į kitą aukštą ir tęsiame apžiūrą. Įdomi ir vertinga ekspozicija, kuri skirta Biržų miesto, taip pat dvarų ir tvirtovės 16 amžiaus, 18 amžiaus istorijai. Biržų miesto istorija kunigaikščių Radvilų valdymo metais iliustruoja Magdeburgo privilegijų kopijos, būtent 1589 ir 1648 metų. Taip pat Biržų miesto to laikotarpio antspaudai. Ir taip pat galima paminėti, kad itin įdomus yra Naronavičiaus Naronskio 1645 metų Biržų kunigaikštystės žemėlapis. Kaip jau minėjome, Biržų tvirtovės istorija taip pat atspindi archeologiniai radiniai be abejo, Makovskio Biržų miesto ir pilies graviūra,
Na ir 18 amžiaus pradžios būtent niderlandiškojo tipo Biržų bastioninės tvirtovės maketas. Na, taip pat be abejo įdomi ekspozicija apie XIX amžiaus Biržus, pavyzdžiui, grafų Tiškevičių valdymo laikotarpį Biržų krašte, atspindi didikų ir bajorų šeimų, giminystės ryšiai susijusi su grafais Tiškevičiais, herbai, knygos, nuotraukos, įvairūs paveikslai, baldai, interjero detalės, kurios puošia grafų Tiškevičių rūmų sales Astravo dvare. Na, o ekspozicijoje, kuri atspindi Lietuvos buvusios Rusijos imperijos sudėtyje 1795–1915 metais istorija, taip pat pristatomos įvairios knygos, nuotraukos, daiktai susiję, pavyzdžiui, su spaudos draudimo laikotarpiu, knygnešiais, na ir žinoma eksponatai atspindintis to meto biržiečių buitį bei kultūrinį gyvenimą. Taip pat pasakojama XIX amžiaus sukilimų istorija, todėl ekspozicijoje neabejotinai galima pamatyti tos epochos ginklų, tiek bajorų, tiek valstiečių ginklų pasidaryti iš darbo įrankių, na ir kitų įdomių dalykų. Taip pat, kaip matome, itin gausi etnografijos ekspozicija, pristatoma Biržų krašto XIX amžiaus pabaigos, XX amžiaus pradžios etnografija ir etnokultūra. Ekspozicijoje galima pamatyti valstiečių, amatininkų, pagamintus namų apyvokos daiktus, tai įvairūs baldai, audiniai, mediniai, moliniai, žinoma, indai. Na, taip pat pristatoma ir to laikmečio fabrikinė produkcija pagaminta įvairiuose fabrikuose, pavyzdžiui, Gružių keramikos fabrike, Kuznecovo Rygos fabrike, Eseno taip pat Rygos ir, žinoma, kituose įvairiuose to meto fabrikuose. Žinoma, eksponuojama ir sakralinė medžio skulptūra bei geležiniai kalvių darbo kryžiai, vadinamosios saulutės. Taip pat eksponuojama moterų apranga ir įvairios su apranga susijusios detalės, avalynė, įvairūs aksesuarai, pavyzdžiui, kepurėlės, fabrikinės kašmyro ir šilkos skaros, valstiečių didžiosios skaros austos iš vilnonių siūlų Biržų apskrityje ir kiti daiktai. Muziejuje taip pat galima pamatyti tradicinius molinius indus, puodus, įvairius kitus keramikos dirbinius, kurie buvo naudojami kasdieninėme gyvenime. Taip pat eksponuojami įvairūs rankdarbiai, pavyzdžiui, tokie kaip mezgimas, nėrimas, audimas, siuvinėjimas. Na, tai gali būti įvairūs kilimai, antklodės, pynės, rankšluosčiai, na, taip pat įvairūs kiti buities daiktai. Na ir žinoma, muziejuje taip pat pamatysime tradicinius Sėlos regiono tautinius kostiumus, įskaitant moterų ir vyrų marškinius, sijonus, aprangas, juostas, galvos apdangalus. Na, dažniausiai audiniai dažnai pagaminti iš vilnos ir lino, papuošti tradiciniais ornamentais.
keliaujame į kitas ekspozicijų sales ir matome, kad yra ekspozicija skirta ir religiniai tematikai. Na ir šioje ekspozicijoje pristatoma, pavyzdžiui, protestantų, tai yra Lietuvos evangelikų reformatų ir liuteronų konfesijų, raštyje, įvairūs dokumentai, žinoma, liturginiai drabužiai ir įvairūs bažnytiniai reikmenys. Na, taip pat rasime ir sentikių bei stačiatikių raštijos pavyzdžių ir, žinoma, liturginių reikmenų. Taip pat yra Biržų rajono katalikų bažnyčių raštyje, žinoma, vėlgi liturginiai drabužiai ir įvairūs reikmenys, na ir taip pat meno kūriniai. Vienas vertingiausių eksponatų yra 1563 metų kunigaikščio Mikalojaus Radvilos Juodojo, būtent Biržų kunigaikštystės valdytojo Radvilos Rudojo pusbrolio spaustuvėje Lietuvos Brastoje išleista Biblija lenkų kalba. Na ir sakoma, kad Brastos arba Radvilų Biblija laikoma 16 amžiaus poligrafijos meno paminklu. Na, visiškai akivaizdu, kad ekspozicija apima ne tik katalikybę, bet ir kitas religinės tradicijas, kurios buvo svarbios Biržų krašte. Muziejus siekia pristatyti plačią religinių konfesijų įvairovę, na ir žinoma jų įtaką kultūrai bei istorijai. Na, reikia pasakyti, kad Biržų rajone apskritai yra svarbių katalikų bažnyčių. Pavyzdžiui, Biržuose yra Šventojo Jono Krikštytojo bažnyčia, kuri yra viena iš svarbiausių miesto religinių objektų. Na ir būtent šitos bažnyčios istorija ir architektūra yra išties svarbi dalis Biržų krašto kultūrinio paveldo. Na, kaip matome, muziejuje galima rasti įvairius ritualinius ir religinius dirbinius, tokius kaip kryžiai, medinės skulptūros ir kiti daiktai, kurie susiję su tradicinėmis apeigomis ir tikėjimais. Na ir šie etnografiniai dirbiniai leidžia geriau suprasti Biržų regiono kultūrinį paveldą ir gyventojų kasdienį gyvenimą praeityje. Kaip matome, čia tikrai gausu įvairių religinių eksponatų, kurie atspindi regiono religinį paveldą ir tradicijas. Itin įdomus yra kryžiai ir koplytstulpiai. Tai galima sakyti, kad vieni iš svarbiausių religinių eksponatų, simbolizuojantis krikščionybę ir žinoma liaudies tikėjimą. Kryžiai ir koplytstulpiai paprastai būdavo statomi sodybose, kelių pakelėse ar kapinėse, kaip maldos ir atminimo vieta. Na ir dažniausiai jie yra papuošti ornamentais, religinėmis simbolikomis ir įvairiomis figūromis. Yra nemažai medinių skulptūrų ir įvairių skulptūrėlių. Muziejuje taip pat eksponuojamos medinės religinės skulptūros, tokios kaip Švenčiausios mergelės Marijos, Jėzaus Kristaus ar kitų šventųjų atvaizdai. Na ir šios skulptūros dažnai buvo laikomos bažnyčiose arba privačiuose namuose kaip maldos objektai. Žinoma, taip pat pamatysime religinių ikonų ir paveikslų. Eksponuojamos ikonos ir paveikslai vaizduoja šventuosius, biblinės scenas arba religinius simbolius. Paprastai šie daiktai taip pat buvo naudojami asmeninėje maldoje ir žinoma buvo svarbi tikėjimo dalis.
Reikia pasakyti, kad Biržų krašto muziejus Sela nuolat rengia šiuolaikinio meno parodas, kaip tik ir einame į tokią salę, dviejose parodų salėse, paprastai kas 3-4 savaitės keičiamos šiuolaikinio meno ir tautodailės kūrinių parodos. Taigi kiekvieną kartą atvykus tikrai rasime kažką naujo. Muziejus paprastai parengia tokių ekspozicijų planą visiems metams. Galima paminėti, kad tarp paskutinių parodų buvo Tomo Lagunavičiaus tarpdisciplininio meno paroda pavadinimu Vaizdas, nesvarbu, svarbu kokia kaina, kuri vyko sausio 9 dieną, vasario 9 dieną, būtent šiais 2025 metais. Taip pat muziejus rengė Aido Bareikio instaliacijų parodą, kurioje buvo eksponuojami kūriniai, primenantis ankstyvąjį kubizmą. Ir šiuo metu muziejuje veikia paroda pavadinimu Dievo motinos ikonos ant šovinių dėžių, skirta ukrainiečių menininkų Sofijos Atlantovos ir Aleksandro Klimenkos darbams. Ir paroda vyks iki kovo 30 dienos. Kol apžiūrinėjame dar kitas sales, taip pat reikėtų pasakyti, kad muziejus siūlo tikrai įvairias edukacinės programas, skirtas tiek vaikams, tiek suaugusiesiems. Pavyzdžiui, tarp tokių programų yra programa Žaldoko alus, kuris skirta suaugusiems, kurios metu lankytojai gali susipažinti su tradicinė aludarystė. Itin gausi 20-ojo amžiaus ekspozicija. Šiose ekspozicijose atspindima Biržų krašto istorija ir Pirmojo pasaulinio karo ir Lietuvos suklestėjimo atgavus nepriklausomybę metais, būtent 1918–1940 metais ir Antrojo pasaulinio karo bei pokario laikotarpiu. Tarpukario Lietuvos ekspozicijoje pristatoma politinė, karinė, kultūrinė Biržų krašto raida 1918–40 metais, ir žinoma valstybę kūrusios asmenybės, kurios kilę iš šio krašto. Tai pavyzdžiui, vasario 16-osios akto signatarai kunigas Alfonsas Petrulis, teisininkai Jokūbas Šernas ir Jonas Vileišis, taip pat Lietuvos vyriausybės premjerai ir ministrai kilę iš Biržų rajono. Žinoma, skaudus ir žiaurus sovietinės okupacijos laikotarpis, tai Antrasis pasaulinis karas, pokaris, sovietizacija, įvairiausi pokario išgyvenimai. Ekspozicijoje esančiame interaktyviame žemėlapyje galima susipažinti su biržiečių tremčių istorija, sužinoti apie rezistencinį pasipriešinimą 1944–1956 metais Biržų krašte. Žinoma, yra ir ekspozicinė salė skirta sportui, būtent sporto istorijos ekspozicijoje pristatomos populiariausios Biržuose sporto šakos,
taip pat Biržų kraštą garsinantys žymiausi sportininkai, na ir be abejo jų sportiniai pasiekimai. Ekspozicija yra skirta pateikti informaciją apie Biržų sporto tradicijas, įskaitant įvairių sporto šakų vystymąsi bei svarbiausius įvykius susijusius su sportiniu gyvenimu mieste. Apžiūrėjome muziejaus pagrindinės ekspozicijas, tikrai daug pamatėme ir sužinojome. Na, o toliau keliaujame į kitą pastatą, būtent pilies arsenalo pastatą. Reikia pasakyti, kad Biržų tvirtovės arsenalo ekspozicija yra skirta ne tik 17–18 amžiaus karybai pristatyti, bet ir parodyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės etmonų, būtent kunigaikščių Radvilų, arsenalo svarbą ir didybę. Čia tokių papasakojimą rodo, kuris žinai, žinoma, mūsų tvirtovė. Aha, gerai. Na, jis trunka 15 minučių, yra sukurtas pagal tikrus švedų generolo Lerangauto memuarus. Taigi pradedame pažintį nuo interaktyvaus stendo. Mums kaip tik pasiūloma jį apžiūrėti, susipažinti. Na, tikrai įdomus dalykas. Na, ekspozicijos pagrindą sudaro tvirtovės arsenalo archeologiniai įvairūs radiniai, pavyzdžiui, skirtingo kalibro patrankų sviediniai ir jų fragmentai, įvairios kartečės sviedinių užtaiso gabaliukai, šrapnelio kulkos, granatos, įvairiaus tipo muškietų spynos ir kulkos, metalinės muškieto atramų detalės, įvairūs ietigaliai ir iečių kotų antgaliai,
geležiniai, pavyzdžiui, keturspygliai, arbaleto strėlių antgaliai, patrankų stiklinių sviedinių šūkės, na ir daug visokių kitokių įdomių dalykų. Na, salės centre matome tikrai įdomų eksponatą, būtent 17 amžiaus pabūklas, kurio švedai nesugebėjo išvežti Šiaurės karo metu. Na ir šis pabūklas prabuvo tvirtovės teritorijoje net 3 šimtmečius, tai yra didžiulė mortyra. Ekspozicijos turinį, žinoma, praplečia ir jį pagyvina tikrai smagios interaktyvios ekspozicijos. Pavyzdžiui, galima pasirinkti kurį nors ginklą ir su juo detaliai susipažinti, netgi pažaisti. Sakoma, su ginklais negalima žaisti, bet juk čia interaktyvus reikalas, todėl kodėlgi ne. Žinoma, kad Biržų pilies arsenalas buvo svarbus gynybinės pilies dalis, skirta ginklų ir amunicijos saugojimui. Na, šis pastatas buvo išties ypatinga struktūrinė tvirtovės dalis, kurioje buvo laikomas patrankos, įvairūs rankiniai ginklai, na ir žinoma kiti karo reikmenys. Arsenalo pastatas buvo atstatytas 2011-2013 metų laikotarpyje. Na ir jame, kaip matome, įrengta ekspozicija skirta 16-18 amžiaus karybai pristatyti. Na ir šią ekspoziciją ne tik pristato, žinoma, karybos istoriją, bet ir taip pat parodo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kariuomenės etmonų ir kitų svarbių asmenų vaidmenį. Atstatytas arsenalas yra visiškai pritaikytas neįgaliesiems lankytojams, o pastatas pats yra žinoma svarbi Biržų pilies komplekso dalis. Šis pastatas buvo svarbus ne tik kaip gynybinė struktūra, bet ir kaip socialinės komunikacijos centras, kur susitikdavo įvairių profesijų žmonės. Taigi apžiūrėjome Biržų pilies muziejų, tikrai yra įspūdingos ekspozicijos, taip pat ir interaktyvios ekspozicijos, gausios iš tiesų. Na ir kas dar labai įdomu ir kartu naudinga, kad ekspozicijos yra iš esmės tematinės ekspozicijos. Pavyzdžiui, yra tautodailininkų darbai, yra šiuolaikinio meno darbai, taip pat yra sovietinio laikotarpio net 2 salės, kur galima iš tikrųjų, tai tiesą pasakius, tarsi laiku grįžti atgal ir susipažinti su įvairiais periodais ir žinoma gana gilia istorija. Na, taip pat žinoma Radvilų giminės istorija. Na ir taip pat kitame pastate nevadiname arsenale taip pat yra gausu įvairių ekspozicijų ir interaktyvių ekspozicijų, galima susipažinti su senoviniais ginklais. Na, kita įdomia ir naudinga informacija. Nėra jokių abejonių, kad šitą muziejų ir šitą pilį tikrai būtina aplankyti ir detaliau išsamiau susipažinti iš esmės bet kuriuo metų laiku. Na ir pabaigai keletas žodžių apie tiltą, kuriuo einame, kuriuo patenkama į pilį. Tai labai svarbus inžinerinis ir gynybinis pilies įrenginys, buvo 41 metro
ilgio tiltas per platų apsauginį griovį. Tiltas turėjo 4 vartus, jo viršus buvo medinis, turėjo 2 keltuvus, važiuojamąją dalį ir pėsčiųjų takus. Be to, tiltą laikė net 8 poros mūrinių 8-kampių stulpų. Kaip visuomet, visko neapžiūrėjome, apie viską nepapasakojame. Tegul tai lieka kitam kartui, o galbūt ir didesniai motyvacijai ateityje. Grįžtame namo į Šiaulius. Kelionė į Biržų pilį – tai kelionė laiku ir istorija, kuri leido paliesti Lietuvos praeities didybę ir atkaklumą. Ši įspūdinga pilis, kurią 16 amžiuje pastatė galingoji Radvilų giminė, stovi kaip liudijimas apie šio krašto strateginę reikšmę. Kelionė į Biržų pilį – tai ne tik pažintis su praeitimi, bet ir galimybė pajusti Lietuvos šaknis, įkvėpimą ir tvirtybę, kuri per amžius formavo šios žemės identitetą.